Geras rytas. Šone arkliukai, prieky baidarininkai, kajakininkai, treniruojasi. Visai nieko. Nu va, šita uogienė tai jau skani. Nebloga. Galima valgyti jau neblogai. Dabar pastebėjau, kad mano palapiniai labai daug tokių, jeigu matosi per kamerą. Nu va, atrodo lyg smėlis būtų, ne, ar šiaip kažkokia trupinių pribirė visą palapinę. Tai čia žinokit, mano krentanti oda, sudžiuvusi oda nuo kūno, nuo saulės, nusvilusi tavo. Pribarščiau visą palapinę. Viską susipakavau ir vakar turėjau tokį incidentą. Savo atsikeliu ramiai ryte, atsisegu ir žiūriu, mano baidarė. Čia praeitoje stovyklavietėje. Nu ką, žinau, kokia 10 metrų gylį. 10 metrų į tolį paplaukus ir stovi vietą. Srovė eina, bet jinai stovi, nes biškiai žolės lindo. Aš toksu, what? Juk taip gerai užtraukau ją visą. Bet po to seaiškino, kad praeina tokios baržos, kur sukelia tikrai stiprias bangas ir sukėlė tai visą vandenį, kad jinai įplaukė į vandenį. Ir o irklą buvo taip maždaug ant priekio kampų paguldęs. Biškiai ant baidarės atremto. Ateinu, irklo nėra ant kranto. Baidarė vandenį. Eina savo panika, taip gerai, taip ok, logiškai. Gerai, baidarė, viskas ok. Vanduo pakilo, greit turbūt ir nusėdo dėl tos baržos. Irklas turi būti kažkur, einu. Tai taip nežinau kokią distanciją, gal 50 metrų, 30 ir radau šalia. Nu va, tai va, grinai, su vandeniu. Tai taip, viskas, pasimokiau. Tai dabar naudoju tą pačią savo virvę, kurią naudoju šliuzams. Dar prasitęsiau ją porą metrų, tai dabar jos ilgis yra apie 11-12 metrų, kad galėčiau prie bet ko prisikabinti ir kitą galą pasidariau štai va tokį karabiniuką. Va toks o karabinas ir viskas. Užsimaunant ko nori. Tai dabar jau nuo šiol kabinuosi aš. O irklą jau įmečiu krūmus, kad tikrai saugiai būtų. Nu žodžiu. Tai va, turėjau tokį laimės atvejį. Ne laimės, laimės, žodžiu, pasisekė. Tai va, užteks žaisti. Dabar su karabina ramiai prikabina ir rami galva. Nieko nereikia. Suks galvot, ar čia plauks baržą, ar neplauks. Nuneš tą baidarę, nenuneš. Šį kartą Neptūnas pasaugoja mane. Nes, nu, ką tada, jeigu tokiu atveju? Manau, logiškiausias tada keli droną ir skrendi žiūrėti, ant kiek toli pabėgus tavo baidarė. Aišku, būtų turbūt kažkur atsimušus į krantą, kažkur žolės biškiai įlindus, apstojus, jinai plaukti. Nebūtų kosmosas ten, bet nu jau, ta prasme, reikėtų pabėgioti iki jos. Šiandien nėra taip jau labai šilta, tai apsirengiau, kelnes užsidėjau. Nors lyt kaip ir nežadėjo. Nu, va čia tai jau kruizas. Jau čia kruizas. Ką čia rašo? Koks pavadinimas? Spirit of the Rhine. Rhine? What the fuck? Danube. Danube, ne Rhine. Rain. Rhine. Rain. Ne, čia jau kruizėlis. Čia nesuprasi, ar kruizas, ar kambariai. Ar viešbutis. Nu, bet jo, kažkas tai tok.
laukia lietuvis, laukia, laukia lietuvaitis, to nujausiu pel, to nujausiu pel. Sveika, Saulė. Ir priplaukė pas savo miestelį, štai ir priplaukė pas savo miestelį, pas savo miestelį, spaus man rankelį. Yeah, sveikas. Žiūrėk, ten gal man įplaukti geriau. Tu dabar plauki tenai, ir va ten nuo visai įsikelsi, supranti, ir padėsi man tokiu šito, žinai, reikės užtraukti turbūt kažką tai šito, žinai, arba klausi pasitogu, žinai, gal jeigu vai. Na gerai, plaukiu, žiūrės. Jo, plauki ten. Tvarkoj. Jis palakovai, iškėliau tavo. O. Ne, matėjau. Matėjau, matėjau. Nu ką, taip, dabar, kol Saulius yra, pagausim koordinatės vietos ir gausim miestą pasau. Tai šiandien yra 20-20... Ne, šiandien 18. Ne, tai metai. 20-20, 07 ir... Kelinta? 18. 18 diena. Vietos koordinatės, taip. Taip, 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 rašo. 3.325. 3.325. Okei, rekordo gerintojas. Aš... Na, viskas, dabar jau čia gausim. Taip, patraukiam jau ir čia dedam, ne? Ir užteks. Nu, ir uždėsiu sijoną. Nu, ne, kad kažkai uždėsiu sijoną, ne. Ja, tai iš apačios paimdam. Ja. Nu. Atrodo, uždėti ratukus greitai, ar ne? Greitai čia užsideda? Jo. Ir į ten nusivežti, ar tą priekvą, kad reikia pradėti atstysti. Seiten ist praktisch die, der Auslauf von den Turbinen. Auf die Seiten muss er dann umgehen und da ist dann wieder so ein Sportbootanleger. Da geht keine Obige und da geht so ein Wegerlobe und so ein Steg. Und da kann er dann wieder einigen. Ah. Na, kai dabar ties, jo, bet dešinės laikytis, turėsit dešinės, ne? Jo, dešinės ir prieš, reiškiasi, prieš užtvanką. Jo. Bus tų vežimukų, įsikeli ant tų vežimukų, prasiveži kitoj pusėj, už šito vėl bus nusileidimas ir... Rampa. Jo, ir įvažiuoti į... Tai tiesiog dešinio kranto. Pusės, jo, bet mes nuvažiavę šiandien apžiūrėsim dar. Tvarkoj. Jo, nes ten aš kiek, žinai, per Google Maps mačiau, ten yra du dideli šliuzai, ten turbūt dvi pusės eismas eina. Vienas, žinai, tom baržom į vieną pusę, kitas į kitą ir ten jau turbūt nebeįleidžia tų kajakininkų. Ne, čia tikrai neįleidžia. Dar neaišku, kaip Austrijai. Austrijai gali būti tas pats. Ten irgi didelės užtvankos. Sunku pasakyti. Ar ten buvo, žinai, tie tokie praplaukimai kajakininkam. Sunku pasakyti, galima būtų pasiskambi, žinai, pasigūgli telefoną. Tai, žinai, man, iš dalies man net iš Google Maps'ų matosi, iš palidovo, ar kažkas yra kajakininkam, ar nėra. Jis vorstand čia, ja. Ja. Tai jis oberste gremium, ja. Sako, čia pirmas prezidentas šito vat. Ja. Kama tohė, ole? Ja. Jūsikstis. Gerai, čia stampas. O, perfekto. Perfekto. Nu ką, viskas iš klubo prezidento gavom parašą. Viskas čiki. Tai va, dabar planas šiandien atvaryti pasaulį. Rytoj laisvadienis. Žiūrėsim kaip orai, bet sakė kepins. Ir kaip ir pirmadienį ryte čia atvyksim. Ir aš toliau tiesiu kelionę.
Tai va toks vienas day off. Platau čia 25 metai. Sakai, 23. 3. Kosmosas. 23. Kosmosas. 22 Lietuvoje, 23 čia. 22 Lietuvoje, 20. Kiek esu sutikęs lietuvių, žinai, nu, per visas keliones, tai tavo stažas permuša viską. Yeah. Nu, bet, jo. Užstrigau? Užstrigai, ne. Paskui meilę sekiau ir užstrigau. Būna, būna. Tik atva, žinai, va, maišosi. Na jo. Kaip kobrai 11. Normaliai, normaliai. Nu ir dar iki namų kultūrinis objektas. Didžiausia Europos tyva, tai reiškia irgi, kaip čia tau dabar tai va, prasideda, va ten va, irgi nuo tos vietos. Tenai startas, ane? Jo, nuo tos tenais. Vietos ir ten, va ten reiškia sudaro už tų krūmų pasibaigė. Ten už tų krūmų pasibaigė, tai čia reiškia, visos tos tvoros yra kilometras, reiškia, va ten už tų krūmų. O, na, savo, tai čia visas toksai pilies kompleksas. Visas pilies kompleksas, jo. Ilgiausia pilis. Taip, Europos. Europos, ane. Nu jo, Amerikoje nėra jau pilių. Geras. Yeah. Laukelis toksai. Gražus. Žiūriukas irgi yra, žinai, pačioj. Mm. Remontuoja ten kitoj pusėj tai irgi ir gyvena, ir žmonės batus namuoja. Jo? Jo, jo. Pilyje, ne? Jo, pilyje, žinai, daug būtų pridaryta, va kaip ir čia, žinai, padaryti, tik tai būtų išremontuoti jie ir jie gyvena tenai kaip normaliai. Geras, kur gyveni? Ai, pilyje. Ten net vadinasi, ten, daleiskim, pašto indeksas, ten Burhausenas, pilies ir toks ir toks numeris. Numeris, namo būtų. Geras, geras. Nebloga gryčia. Ten rimčiau bus. Nu, užsvaiginai tai čia. Bet ir man pradėjo galvo svaigti. Sugas galvo, nu. Jo. Per ilgas kelias. Labu dienu. Labas. Labas. Gerą dieną. Čia Erika. Aurimas, malonu. Pijus, sūnus. Labas, Pijus. Sveikas, sveikas. Sūnaujus. Sveikas. Kodokiu pasibėgti, ką? A mes visi čia viskai pasibėgti. Čia nusimbazus. Ai, gerai, čia belekuoja, kaip nori. Tapkiu reikia kažkokį. Ne, man tai nereikia, aš be tapkis. Nu va, tai pasibuvom labai trumpai pasauliu. Dabar pas draugus, šeimyną. Laptopą pasiėmiu iš karto vlogelį kelt. O, vienį. Aš nešu. O, vienį. Sveiki! Sveiki! Labai! Labas! Sveiki! Aurimas! Rimas! Malonu! Labas! Labas! Tavo sūnas! Kas toks? Tavo sūnas! Mano sūnas! Ir Lukas atvarė! Kaip sakys? Aua! Ahai! Ai, sauriu! Ja? Labą! Tengo į virš? Viršom! Nu, tai kam sėkasi? Čia Saulius ir pamišęs čia. Filmuoja, dainuoja. Gerai, gerai, sekasi. Jau danojus plotos, tai lengviau. Gerą dieną. Aurimas. Kažkur matytas, glemba. Aha, internete. Čiau. Tai čia, čia yra kas? Leivekas. Leivekas. Jo, reiškia išvertus pažodžiui. Bavariškai turiu kalbėti. Bavariškas sūris. Ne, tai kepenų sūris skaitosi. Ai. Bet čia, nu, toks bet bavariškas tradicinis maistas. Bet čia negramų kepenų. Bet koga čia mėsą skaitosi? Kiaulė. Kiaulė. Veršiukų. Veršiukų? Veršiukų sakai? Mhm. Ne, veršiukų yra, tai yra kalpsleivekas. Kalpsleivekas, čia na kiaulė. Kalpsleivekas tai yra veršiuko, tas sūris kitai. Nu ir jį gali valgyti rytie vakare leivekas, bavarai sako leivekas geits ima. Bet jie ant ko deda ar taip tiesiog vieną? Bulkutį. Pagrindė ateini pas mėgstamais. Ant bulkutės. Ir bulvių salotas, kartofelis salatas. Jo, jau kartofelis salatas. Ai, su salotum. Jo, su bulvių salotum. Su bulvių salotum. Kaip jie sako, čia vienai gali 7 dienas per savaitę valgyti. Jo, ryte, vakare ir naktį. Ir garstyčių.
su stumu. Na, tai čia toks va, kaip amerikonai turi dešrainį, tai čia mes šitą va gali taip, ne? Kažkas tokio. Čia Bavarijos, jo. Supratau, nu ragausim. Nu. Šitą nu. Uogų, tai daug kokie švartai. Bet atsargiai, nes čia iš jų žinių. Bet skonis kaip dešrelės. Jo, panašiai, jo. Bulvės šitos skaitos išaltos? Jo, šaltos, čia skaitos bulvės salotos. Jo, jo, Norvegijoje yra gavo tik ten miškai kitokios. Bet gerai. Čius, čius. Čius. Ainė mėgo. Viskas, balius baigtas, pabaliavojo. Kiek valandų? Pusė dešimt? Ne, pusė vienuolikos. Pusė vienuolikos. Nu va, mane čianais paguldys. Turėsiu VIP lovą. Nu, senai tokio dideliai plačiai mėgojau. Pala, tai čia reik patraukti. Tuočiu. Rytoj bus turas. Su dviračiais į kalnus, vėl su dviračiais, vėl į kalnus, žodžiu. Krioklį dar pamatysi mane? Jo, tai su dviračiais ten taip dėl to, kad nu... Nu, šito jau pit laik. O paskui va dviesi greitai. Paskui kažkom biškai kalnus, paskui vėl žemyn ir paskui... Nes aš tai viską aš sakau. Paskui vėl į kalną biškį su dviračiu, į tokią užėginę ir... Ir turas baigtas. Simboliškai reiškiasi bavariškas brocai, tai tokia užkandinė bavariška. Nu, pamatysit rytoj. Aurimas parodės jums viską, mes jį įvašinsim. Spirgų. Anduonos, jo. Gerai. Yra. Jeigu laiko liks, tai žiūrėsim jau. Taip, tai jo, rytoj nusimato žiauriai smagi dienelė. Nors čia šiandien tokia pilna įspūdžių, daug lietuvių. Visi su savo istorijom labai smagiai pasisėdėjom prie stalo, pavakarieniavom. Bet jau reikia ilsėtis, jau reikia ilsėtis. Aš kaip visą laiką išnaudoju visas elektros sąnaudas lietuvių, tai kraunasi. Parašas yra iš pasaulio miesto. Mes pirmadienį atvyksime į jį ryte, tai dar su Saulium apžiūrėsim jį. Čia nais kraunasi, čia dar biški, bet čia nais nieks nesikrauna. Čia uždėjau kraut savo būdų tuščius powerbankus. Ir ką dar turim? Turim laptopą kraunasi su telefonu. Ir dar Saulius gitarą turi, tai irgi pabirbinau. Pilna dienelė įspūdžių, bet reikia užsikrauti energijos rytoj. Tai ačiū, kad esat. Rytoj bus haiku, dviračių, visko bus. Tai nepamirškite užsiprenumeruoti ir susitiksime rytoj. Iki.